Na ir viskas šitai. Be kojų. Zamberlandai pasiliko. Taip kariūnai mokosi nusileisti parašiutu ant žemės. Ukmergiškė Aistė jau mokykloje žinojo, kad norės būti karininke. Vedama patriotinių įsitikinimų padaryti daug gero tėvyniai, nusprendė, kad save geriausiai išreikš būtent kariuomenėje. Sauso mokslo nenorėjo, ją traukė fiziniai ir praktiniai iššūkiai, tad įstojo į karininkų būrį. Siekiant šio tikslo, šiandien jai naujas patyrimas gyvenime – šuolis parašiutu. Aistė prisipažįsta, prieš šuolį jaudinasi. Žinau, kad aš stosiu karo akademiją ir aš žinau, kad trečiam kurse yra parašiutinis rengimas, tai aš tiesiog pagalvojau, kad aš palauksiu ir tada galėsiu išbandyti, nes tai buvo kaip ir mano viena iš svajonių – šuolis parašiutu. Eidamas į lėktuvą, kariūnas turi ne tik tinkamai pasiruošti, bet pasiimti daug daiktų. Štai šį pagrindinį parašiutą, čia yra pagalbinis parašiutas, atsarginis, na ir didžiulė kuprinė su visa kareivio ekipuotė, tai yra rūbais, maistu, na ir viskuo, ko jam reikia išgyventi. Na taip jaučiuos dvigubai pasunkėjęs. Merginams šioje užduotyje reikalavimai tokie pat griežti kaip ir vaikinams, jokių lengvatų. Karo akademijos 3-ojo kurso kariūnas šiaulietis Mindaugas taip pat jau rengėsi savo pirmajam gyvenime šuoliui parašiutu. Tai yra pirmas šuolis, tai bet kokiu atveju yra kažkoks jaudulys, bet manau esame pasiruošę. Ir štai kariūnai jau kukurūznikų vadinamame lėktuve An-2 pakilę virš Kyviškio aerodromo. Sustokit. Petys į petį. Jo. Petys į petį. Glute. Kem 5 į mane. Nors teorinė dalis ir išklausyta, akis visų didelės. Laukia dar niekad nepatirtas jausmas. Ir štai laikas šokti. Pusę minutės! Dar kelios akimirkos ir jie žengs pirmąjį žingsnį į tuščią erdvę 400 metrų aukštyje. Šokant parašiutu svarbus kiekvienas veiksmas. Iššokimas turi būti stiprus, taisyklingas. Įvertinęs, ar parašiutas įsiskleidęs, susiorientavęs ore, pažiūrėjęs, kur draugai ir nusileidimo vieta, parašiutininkas turi leistis prieš vėją ir vairuoti į reikiamą vietą nusileisti. Galiausiai nusileidimas ant žemės. Nusileidimas vienas svarbiausių etapų, kadangi nusileidimo metu yra tikimybė patirti tam tikrą traumą, jeigu mes darysim klaidas. Tai visų pirma, jisai turi būti, kaip jau minėjau, pasisukęs prieš vėją. Toliau kūno padėtis turi būti glausta, kojos suglaustos, lengvai sulenktos, žvilgsnis tiesus į horizontą. Po kontakto su žeme parašiutininkas atlieka kuliavirstį ant vieno arba ant kito šono, priklausomai į kurią pusę buvo kuliavirstis. Vienas paskui kitą iššokę iš lėktuvo kariūnai ore išbuvo apie minutę. Vieniems pirmas kartas pavyko geriau, kitiems buvo sunkumų. Tačiau iššoko ir nusileido visi, gyvi ir be traumų. Tvarkoj viskas, vėjo nebuvo, tai aš manau, truputį vos atgal gal patempė parašiutas nusileidus, bet šiaip irgi. Kadangi kaip išmokino viską, tai viskas gerai ir pavyko, man atrodo. Ne veltui ruošimas. Nieko sunkaus nebuvo, viskas patiko. Šokimas, viskas skraidimas. Viskas labai fainai. Kaip nusileidai ant kurios vietos? Ko ir tada kulverstuką, kaip ir mokė. Šokį tai porą sekundžių, jauti tokį kaip laisvą gal kritimą ir tuomet jau pajauti tokį timtelimą. Parašiutas įsiskleidžia, pažiūrė į viršų, ar sveikas, tai yra visa sveika tokia ovalo forma, paimi valdymo rankinėlės ir jau nusileidimas tada jau tavo valėje. Įspūdžiai labai geri, nežinau, dabar ką tik pašuolė, tai nežinau, nupilna visokių emocijų, iš tikrųjų labai patiko. Tai buvo ir iššūkis man ir visų pirma, tai nežinau, turbūt vienas geriausių jausmų pasaulyje. Šie šuoliai parašiutu tai tik nedidelė dalis kariūnų rengimo kurso tarnybai. Kariūnai savo jėgas ištvermę ir drąsą išbando ir šokdami į vandenį iš 10 metrų aukščio, nardydami kaustančiame vandenyje po ledu. Jie atlaiko ir akistatą su užsiundytu šunimi.